tiek akiratė akis gale gilių akidų bežvilsės įsigeria perpelkia gaivumą girių vokai akių nepailstačių vyrius yra kylas vyrai ir kyla gera dangus vandenį pila tuo metu galvoju ar harmonija būtinybė nieks nežino tobulumas neįmanomas be nukritimų vietas tobulumas tėra žaidimas priklausomas nuo suvokimo visokio plaukų girių jas ištyręs yra ir aistas mano tyra mūsų dievai girių didvyriai fantazija ir mentai per visą šitai veide keičias koloritai purpurai sprogsta žaviau nei dinamitai sprogimo liepsnose šokis apeigų sunku tai aprašyti girių balsas kartais tykus muša galvai overpigus šiek tiek pakilus kūnas.